gerbėmi žiūrovai, šį vakarą jau Smolchemėje jūs išvystė siužetą apie keturis jaunus žmonės. Jie pirmą kartą pamatys vienas kitą, susipažins ir praleis dieną jos agresyviai stebint vaizdo kameroms. Per tokį trumpą laiką jie pabandys rasti raktą viens į kito širdį. Mes duodame jiems šansą, visa kita jų reikalas. Dėmesio! Veiksmas! Esu 24, Mindaugas, iš Telšių. Švelnumas, čia nuo moters neatskiriamas dalykas. Mano vardas Agnė, man yra 20 metų. Manau, kad svarbiausias dalykas yra supratimas vienas kito. Ačiū. Aišku, aš Agnė. Gintautas. Malonu. Visai nebloga diena. Kaip pirmam susitikimui. Gal važiuojam į Trakus tada. Kas vyras turi patenkinti 8 moteris. Mane šokiruoja galbūt kažkiek tai, kad jį už mane aukštesnė. Atvira ir labai gera širdė. Ir kiek suprantu, švelnus žmogus. Puikus bendraujantis žmogus. Dar nežinau, ar, pavyzdžiui, galėčiau su Gintautu ten, sakykime, draugauti kaip panelė ar vaikinas. Gal jis nėra toks būtent mano skonio, kad būtų kaip mano vaikinas. Šansas buvo duotas, bet jie Gintautai, kaip ten Agnė prasitarė, ne mano skonio vaikinas, ne tau, Martynai, tripti jos darželį. Na kągi, važiuojam toliau. Augustas, esu, studijuoju dabar, ketvirtas kursas, prancūzų kalba. Žinau, kad būtų simpatiška. Kad būtų maloni, miela, o jinai graži. Aš esu Ieva. Ko taip tikėtumėsi šito pasimatymo? Nesitikiu labiau, ten daug ko gero. Labas, prašom. Augustas. Malonu. Manau, labai šauni panelė, graži, simpatiška. Viena, tai iš tikrųjų reikės paskambinti. Labai įdomus žmogus, protingas, įdomu bendravoti su jais. Patiko. Patiko! Būtinai reiks paskambinti, spręskite patys. O man tai jau kvepia rožių žiedais ir suveltais padalais. Juk viskas šiame gyvenime sukasi aplink meilę. Reikia jausmų alchemiko, aš čia su jumis. Iki pasimatymo, ade! Good night, sweetheart, well, it's time to go. Good night, sweetheart, well, it's time to go. I hate to leave you, but I really must say, good night, sweetheart.